2012 metai ypatingi, skirti iškilios asmenybės poeto kunigo Jono Mačiulio Maironio 150-osioms gimimo metinėms paminėti. Maironis lietuvių literatūros istorijoje užima ypatingą vietą. Tai tėvynės meilės, garbingos šalies praeities, įstabios tėviškės gamtos, taurių kilnių jausmų, pasiaukojimo darbo gimtiniai poetas. Todėl Maironį šiandien prisimena net ir jaunoji karta. Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos vaikų literatūros skyrius Šaltinėlio, Aido, Spindulio, Varsos, Saulės, Leporių, Reikyvos filialai organizavo Maironio eilėraščių iliustracijų konkursą, kuriame projekto dalyviai galėjo išreikšti save piešiant. Lapkričio 28 dienos popietę geriausiųjų darbelių autoriai, jų mokytojus ir tėveliai buvo sukviesti į baigiamąjį projekto, kuriame įkvėpti Maironio apdovanojimų renginį. Renginį saksofono garsais pradėjo Medelino progimnazijos mokinys Tautvydas Dikšas. Eilėraštį Lietuva brangi, virtusi muzikos garsais atpažino ne tik mokytojai, bet ir jaunieji šiauliečiai. Vedančioji Laura Margytė pasisveikino su renginio dalyviais skaitydama Maironio eiles. Trumpai pristačiusi poeto kūrybos svarbą šiandieninėme gyvenime, jį į priekį pakvietė tris mažasias Rasos progimnazijos mokinės, kurios Lieporių filiale dalyvavo Raiškiojo skaitimo konkurse. Austėja Misevičiūtė padeklamavo Maironio poemos Jūratė ir Kastytis ištrauką, Jeva Žuraitytė priminė vieną trumpiausių Maironio eilėraščių Suolelis, o Aušra Kalasauskaitė išraiškingai sekė eilėraštį Pavasaris. Puikiai prasidėjusių laureatų sveikinimo popietė tikrai niekam neprailgo. Matė salės sceną, visų susirinkusiųjų pasveikinti atvyko dainų progimnazijos mokiniai, dainuojantis berniukų ir jaunuolių chore Dagilėlis. Užtrauksim naują giesmę, broliai, kurią jaunimas te supras. Ne taip gėdosim, kaip likšioliai, kitas mąstysime dumas. Drąsiai aukštai pakils balsai, išauš kita gadinė, užgims darbai prašvės. Šiaulių moksleivių namuose jau 19 metų veikia maironiečių būrelis. Pristatyti būrelio veiklą atėjo vadovė Aldona Margienė ir maironiečių būrelio seniūnė Evelina. Ypač visų mėgiamas ir laukiamas šventės vyksta pavasarį. Jurginas, rudenį Baltų vienybės dienas. Jei nebūtume maironiečiai, kažin ar būtų tekę pabuvoti pas Andravyje, Betygaloje, Bernotuose. Nuo kur dar Raseiniai, Biržai, Alytus, Anykščiai, Molėtai, Vilnius, Kaunas ir kiti miestai bei miesteliai. Jei nebūtume maironiečiai, kažin ar būtume kopę iš Šatrijos, Medvėgalio, Punios piliakalnius. Jei nebūtume maironiečiai, kažin ar būtume aplankę Maironio, Vinco Kudirkos, Salomėjos, Nėries,
bei Tumo Vaižganto gimtines. Maironio eilėrašiai virtę dainomis ne vienam kirbina širdį. Šį kartą šventės metu projekto dalyvių stebino puikiai atlikta baladė Jūratė ir Kastytis. Muzikinį intarpą sudainavo Simono Daukanto gimnazijos dainos studija Mes galim dainininkai, vadovaujami Vilmos Ušinskienės. Gal sapnas tai man gera čia, gal burtai jūrų velnių. Pabūsti iš miego gera čia, juk taip ilgai miegoju. Kad spydi mielas gera čia, ar krantas tai arojų. Įkvėpti vėjo ir žolės, apakno meilės didelės. Paliesti žemę ir gėlės ir mylimojo lūpas. Klausytis paukščių ir lietaus. Ragauti pieno ir medaus. Matyti jūrą iš viršaus, kur baltos bangos supas. Tu pažvelk į ąžuolo šakas, tai satokos altorius. Neturim rūmų, na ir kas, bus pieva mūsų meilės guolis. Širdis tu sena gera čia, kai vėjas taržo plaukus. Mylėk mane dabar ir čia, aš taip seniai to laukiau. Renginio kulminacija tapo jaunųjų laureatų apdovanojimai, kuriuos įteikė Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos specialistė projektiniai veiklai Kristina Mikliuvienė. Specialistė visiems vaikams priminė, kad konkurse iš viso dalyvavo 217 mokinių. Iš tokios gausybės darbelių buvo atrinkti tik 33 piešiniai nugalėtojai. Apdovanojimus taip pat gaus ir trys mažosios Raiškio skaitymo konkurso laureatės – Austėja, Jeva ir Aušra. Įteikus diplomus ir gardžias dovanas į bibliotekos sceną finaliniai dainai sugrįžo jungtinis Medelyno progimnazijos 8 klasių dainininkų bei Simono Daukanto gimnazijos dainos studija Mes galim atlikėjų būrys. Maironio eilėraštis, kur bėga šešupė, suskambo ne tik atlikėjų, bet ir renginio dalyvių lūpose. Po šių akordų prie nugalėtojų piešinių finaliniai nuotraukai sustojo įsamžinti visi jaunieji laureatai ir jų mokytojus. Čia mūsų tėvynė ir buvo ir bus.